Tuskenis. Praktiškai neturiu žodžių. Pasižiūrėkit, kaip jis pasidabinės. Oho! Draugs, telsi šį vakarą? Aišku. Mielas Tomai, jūsų mokytoja yra Sigutė Stonytė. Kaip žinia, yra ir mūsų komisijos narė. Sakykite, man prašau, ar ji jums atlaidesnė, ar kaip tik žymiai griežtesnė ir reiklesnė? O kaip jums atrodo? Aš savo nuomonę pasilaikysiu sau, atsakykite žiūrovams. Manau, kad itin griežta. Ar itin griežta mes žinoma išgirsime ir pasižiūrėsime turbūt nuostabų Tomo pasirodymą. Numeris 04, Tomas Tuskenis, pasitikite jį. Sėkmės. Jūs girdėsite Belkorės ariją iš Gaetano Donicečio operos Meilės eliksyras. Numeris 04, Tomas Tuskenis. Labas vakaras, Tomai, prašom. Įsitaisyk. O kaip komisija atrodo, ar driokstelėjo šį vakarą Tomas? Klausome, Eduardai, jūsų nuomonės. Akademijos pirmuose kursuose pradžioje duodama dainuoti Belkorės ariją, tą, kurią dabar
buvo atlikta. Techniškoji dalis galima papriekaištauti dėl to, kad čia paprasčiausiai reikalauja labai, labai nuoseklaus ir ilgo įdainavimo. Na ir žinoma, aukštoji gaida, paskutinioji, taip pat galima jai papriekaištauti. Ačiū už įvertinimą. Gintarė Rinkevičiu, klausom jūsų. Aš būsiu tas Ostapas Benderis, kuris pamatęs Kisą Vorobjaninovą, kaip jis prašo išmaldą, sako, o, talentą turi. Pagal charakterį Belkorė toksai bukokas toks, ar ne? Toks pasipūteliškas. Tai aš manau, kad jūs pataikėte čia gerai. Yes! Ačiū, pataikėte. Sigutė Stonytė, ką jūs manote? Bus labai įdomu išgirsti jūsų nuomonę. Taip, taip, kadangi čia visai Lietuvai apšmeižė, kad aš labai griežta, tai tikrai... Tai pasirodykite tada jo, visą. Tai tokia ir būsim. Šiandien, šį vakarą Belkorė liktai neblogai suskambėjo, bet visgi norėčiau daugiau laisvės, kad jūs savim labiau pasitikėtumėt ir per savo pasipūtimą ne tik tai kaip Belkorė, bet ir kaip atlikėjas jaunas žmogus, visgi pasiaukotumėt nors vieną kartą muzikai. Dėkoju jums. Pabaiga įspūdinga, ne? Tikrai. Jop. Gyti padėgimai, na, kaip jūs vertinate šį pasirodymą? Na, man įdomu, ta prasme, kad pasirodo Tomas ir ypač šiandien toks gražus, kaip pas Juozapaitis visą laiką, ar ne, toks. Ir... Juozapaitis visą laiką toks? Man, aš sakau, Tomas bando būti gražus toksai, kaip Juozapaitis ir padainavos tikrai... Ir padainavos tikrai neblogai, bet vis dėlto aš manau, kad iki galo triumfo arkos tikrai driokstels kada nors. Tikėsimės, lauksim. Ačiū, supratome, kad šį vakarą jis nedriokstelėjo. Na, kaip pačiam dabar atrodo viskas? Gan šviesiai. Sėkmės. Ačiū komisijai. Taip, jūsų aplodismentai ir greičiausiai jūsų balsai Tomui Tuskeniui, kurio numeris yra 04.